Labas vakaras, šis stilius ir gyvenimo būdas. Visos unikalios istorijos turi savų paslapčių. Tačiau neretai jos būna niekuo neypatingos arba kelia didžiulį nusivylimą, nes nėra lengvai įgyvendinamos. Bet vis dėlto, pamėginkime spėti, kas padeda kurti stebuklus. Tad nuo esmių ir pradėsime šį vakarą. Noriu atsikelti savo tikslą būti kuo produktyvesniu, kuo daugiau nuveikti ir norisi, jeigu esi tose situacijose, kurios tau atrodo kažkokios smurgdančios, nevertingos, noriu tiesiog pabėgti ir daryti kažko kito. Jeigu įsivaizduojat va tokį besisukantį ratą, kuris suka vis greičiau, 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 tai pandemija yra tas pagalys, kuris yra prakištas ir viskas sustabdė. Ir mes sustojom vietoj. Ir tas privertė mus sustoti ir susikaupti. Esam tokiam amžinai neprognozuojamoj situacijai. Ar renginiai nebus uždaryti, ar bus uždaryti, ar suprantate, ne? Tai viskas yra taip, tu tokiam amplono leduko vaikštai, nežinai, kada jis lūš. Tai tas yra labai, sudėtinga. Vaikystė žinoma architektų šeimoje, tačiau Jonas Palekas nepasiekė tėvų pėdomis ir pasuko į kulinariją. Po studijų Londone jis apkeliavo ne vieną pasaulio šalį, o sustojo visgi Vilniuje. Šiandieną Jonas prisistato kaip maisto mąstytojas ir hipotezių kūrėjas. Ir į maisto gamybą žvelgia kaip į taikomojo meno formą bei kultūrinį reiškinį. Beje, mąstytojas prognozuoja ir mitybos ateitį. Kokia jį laukia, labai smalsu sužinoti. Virtuvė šefas, maisto mąstytojas, prognozuotojas, maisto vartojimo procesų dizaineris ir inžinierius. Tokios profesijos siejasi su Jono Paleko vardu. Prisimena, nuo pat mažens jis domėjosi maisto gamyba. Iš pradžių gamindavo saviems, vėliau pomėgis paraugo į aistrą ir gyvenimo būdą. Jonas augo žinomo architektų Rolando ir Almos Palekų šeimoje. Sako, jaučiasi dėkingas tėvam už laisvę rinktis norimą profesiją bei pažinti įvairių pasaulio šalių virtuves. Santykis į maistą, jisai daug kas gamina, turbūt šitą jaučia ir pažįsta, ir kas šiek tiek daugiau gamina, tu užsikabini į tam tikrą kažkokį pasaulį ir tai yra tam tikra manija. Ir tam tikras, tu ateini į virtuvę, tu pradedi ragauti, tu pradedi liesti tos produktus rankomis, matyti jų spalvas, galvoti apie tai, kaip jie susijungs, kas su kuo derės. Tavo patiekalai pradeda galvoj kurtis ir kombinacijos ir tu eini tokį gana keistą būseną. Mes visą vaikystę, bent jau Europos pagrinde aplinkoje keliaudavom su mašina kažkaip ir tai buvo labai faina ir man darbas su maistu leidžia tęsti tas keliones ir net ir per tą patį karantiną tu gali net gamindamas kažkus patiekalus ir domėdamasis ir ten skaitydamas ar žiūrėdamas kažkus video medžiagą, tu gali labai daug patirti ir susipažinti su tom kultūrom. Baigęs mokyklą, Jonas išvyko pažinti kitų šalių, porai metų steptelio Škotijoje, vėliau ketverius metus praleido Londone. Ten ne tik baigė kulinarijos ir maisto kultūros mokslus, bet ir sukosi Mišleno žvaigždutėmis pažymėtų restoranų virtuvės ir pasaulio garsenybių pamėgtose maitinimosi vietose. Dabar tikina, pasijusdavau tarsi dirbčiau sudėtingoje ir greitoje mašinoje. Iš arti lietuviui teko pamatyti garsiausių restoranų industrijos pasaulį, kuris yra labai visoks. Pavyzdžiui, kartą netgi teko išvysti, kaip virtuvės šefas savo padėjėjus mėtė kalafiorų galvas. Tad romantizuoti istorijų ir įvykių iš etapo Londone Jono neišeina. Taip, aš esu dirbęs keletą restoranų su Mišleno žvaigždutėmis. Apskritai, nes mes filmuose matom, aš nežinau, ar kažkur yra tas stereotipas apie labai griežtas virtuves, skraidančias ten keptuves ir rėkimą, ir to tikrai yra, ir aš to tikrai esu matęs. Ir aš tam tikrą prasme gal dar dabar nuo to ir kenčiu, nes aš grįžau iš ten netgi daug šiek tiek kaip kareivis, nes restoranų nepaslaptis. Dabar jau gal tai keičiasi, bet šiaip tai daugelio aukšto lygio restoranų virtuvėse ten yra tam tikra prasme tokia militaristinė atmosfera ir griežtumas ir reikalavimai yra žiaurus dažnai kur. Ir kai tokioje aplinkoje esi, tai tu automatiškai iš jos to išmoksti ir tada, aš žinau, gal toks įsitempęs, tai dabar
gal vis dar dabar bandau pažiūrėti dalykus laisviau ir ne taip pragmatiškai, kaip tiesiog esu išmokytas. Išmoktų žinių ir kitų neįkainojamų patirčių Jonas sako, nenorėjo pritaikyti užsienio restoranuose ir grįžo įsigimtą į Vilnių. Šiandieną su kolegomis jis yra įkūrę savo restoraną, greta šefo pareigų rašo apie maisto tendencijas, rengia projektus, o jie skatina permastyti maisto vartojimo įpročius. Neseniai jis grįžo iš Nidos meno kolonijos, kur yra gavęs meno premiją. Stipendija atiteko už kūrybinės veiklos programą Daržovių rūkykla. Jonas siūlo rūkyti ne žuvį ar mėsą, o daržoves ir tikina. Jei daržoves ruošime ypač atidžiai kaip mėsą ar žuvį, rezultatas bus toks pat skanus ir vertingas. Turim problemą, kad žuvies nebėra. Žuvies yra išžvejota ir Kuršių marios yra visiškai išžvejotos. Baltijos jūra taip pat. Beveik visa žuvis, kurią dabar ten vietiniai rūko, yra atvežta tiesiog iš užsienio šaldyta ir tiesiog ją rūko ir pardavinėja ir žmonės, gal kai kas bet tai labiau pagalvoja, gal mažiau, bet akivaizdu, kad ten yra didelė problema. Jonas sako, tiek pasaulis, tiek Lietuva yra pasiekę ekologinę aklagatvį ir atėjo laikas skonių ieškoti kituose šaltiniuose. Šefas prognozuoja, artimiausiu metu maisto pasaulyje įvyks didžiulė revoliucija. Maisto kultūra, valgymo įpročiai bei požiūris į mitybą neišvengiamai kinta visame pasaulyje. Ir net ES politikai bei mokslininkai šiuo metu svarsto, kaip keisis europiečių valgymo įpročiai. Bet šiaip tai pasaulinė tendencija turbūt maiste, tai dabar vienareikšmiškai yra viena, vienintelė ir labai didelė, tai yra iššūkiai susiję su planeta ir su ekologija. Tai dabar Lietuvoje labai yra populiari tema, yra elektromobiliai ir šiaip CO2 išmetamas ir visi šitie dalykai, tai mes neišvengiamai taip pat turim pradėti kalbėti apie maistą ir jo įtaką ir maisto gaminimas, visa maisto grandinė, vadinama maisto sistema, tiek ir maisto auginimas, gabenimas, apdorojimas, viskas. Grįžtant prie to, kad apie tai, kaip mes kad mes kiekvienas privalome stengtis ir daryti dalykus dėl to, kad tas būdas, kaip mes valgome, pasikeistų. Tai vienareikšmiškai, kad mėsos suvartojimas ir gaminimas turės keistis ir nieko keisto, kad mes dabar turime labai daug jau visiškai nebe naujiena tampa visokie alternatyvus mėsos pakaitalai, kažkokia augalinės kilmės mėsa, dabar daug kas kalba apie laboratorijų užaugintą mėsą, kuri ties yra labai dar brangi technologija, bet čia kaip tik vienas Izraelio startuolis paskelbė, kad jie galbūt perlaužė tą technologiją ir dabar padarys tai kažkaip gerokai pigiau. Galiausiai ateityje būsime priversti atsigręžti į agroekologiją ir iš mūsų tradicinio raciono, pasak Jono, išnyks egzotiniai ir sezoniniai produktai. O tai žmonijai bus didžiulis iššūkis. Bene didžiausias, man atrodo, iššūkis tai yra pakeisti mūsų augalinės kilmės produktų, tai yra visų daržovių, grūdų auginimą. Mes esame tame etape, kur žmonės sugebėjo išrasti įspūdingus dalykus, tokius kaip visokie pesticidai, kurie tokius kaip visokios labai intensyvės, labai stiprios sintetinės trąšos, kurie kažkada buvo išrasti kaip priemonė kovoti su globaliu badu. Dar man atrodo, kad visi atsimena, tai buvo visiškai neseniai, kad mes kalbėjome apie tai, kaip visi badauja, kad čia yra ir ten Afrika badauja, čia ir ta Lietuva. Badas buvo kaip tema, tai yra visiškai dar visai neseniai buvo aktuali. Ir dabar mes staiga, porai metų praėjus, esam maisto pertekliuje su kažkokiais nesuvokiamais kiekiais globaliai išmetamo maisto kiekvieną dieną. Turim intensyvi žemdirbystė, yra įjungusi aukščiausią pavarą. Bet ko mums patiems turbūt dabar nereikėtų rinktis, kaip reikėtų mąstyti, tai visi žinom, kad iš braiškių žiemą nereikia pirkti. Ir tai visiškai logiška. Tai tokiais sprendimais, man atrodo, kad
kad mes kažkaip turim keisti. Pastaraisiais metais pats Jonas pakeitė savo mitybą. Netapo nei vegetaru, nei žaliavalgiu, bet vis rečiau jo racione atsiranda mėsa. Sako, nereikia lengvabūdiškai žiūrėti į mėsą ir geriau nebijoti eksperimentuoti virtuvėje su kitais maisto produktais, kuriuose netrūksta baltyminių medžiagų. Aš mėsą šiaip valgau, bet pastarojame, kuo toliau, tuo mažiau. Ir pastarojame metu aš jau jos, ypač pastarojame metu aš jos kaip ir nebevalgau beveik. Ir tai tampa labai, taip būdama kartais, gal kartą, vieną kartą per savaitę. Čia dabar va toks yra ritmas. Ir tai yra labai, manau, geras požiūris, nes tai nėra kažkoks absoliutinis uždraudimas savo kažko daryti, bet tai yra įvertinimas. Ir man atrodo, su mėsa mes turim, tai šitą reikia labai, labai apie šitą reikia mąstyti, mes turim įvertinti, kad tas gyvūnas padėjo savo galvą dėl mūsų. Ir jis mirė. Ir ten buvo, tas gyvūnas turėjo, tikrai jis yra žinduolis, jis tikrai turi vienokius kitokius jausmus ir suvokimo pasaulio, kažkokia asmenybė, tai yra kažkoks individas, tai tikrai ne morka, tas jautis yra. Ir jeigu mes jau nužudom jį ir jis dėl mūsų miršta, tai tada mes turim jį gerbti. Beje, maisto ekspertas prognozuoja greitai iš Pietų Amerikos, Azijos ir Afrikos šalių į Europą atkeliaus vabzdžių valgymo tendenciją. Jau senokai diskutuojama apie tokios rūšies baltymų naudą sveikatai. Anot Jono, vabzdžiai turi net 15% daugiau geležies nei špinatai, daugiau baltymų nei mėsa, o jų auginimas ekologiškesnis ir efektyvesnis nei augalinės kilmės produktų. Vabalų tema visiems yra labai įdomi. Vabalas yra labai puikus baltymų šaltinis. Jis, vėlgi, čia ta pati mėso. Čia yra net ne vabalų, čia yra mėsos tema. Nes mėsa yra tai, kas daro didžiausią įtaką, kalbant apie maisto gaminimą. O vabalai yra labai, labai nebloga alternatyva. Tiesa, aš nemanau, kad mes dabar pulsim taip egzotiškai valgyti čia vabaliukus ir jos kaip kokius riešutus užkandžiautys. Bet aš manau, kad jie labai greit taps visiškai normalia sudėtinė dalimi mūsų visokiame tokiame šiuolaikiškesnėme maiste, visokiose kokteiliuose, reiškias, maltuose. Ir visai maisto papilduose, tai visiškai taps labai normaliu, labai kokybiškų baltymų šaltiniu. O prieš didžiasias metų šventes kalba sukasi ir mūsų tradicinių kūčių stalo link. Ką siūlo maisto žinovas? Ar jis ir čia šokiruos ir stebins? Tačiau Jono nuomone, lietuvių virtuvė yra kintanti, dinamiška, o kalėdos nėra tik konkretus maisto produktai. Žinoma, aš tiesiog tai mėgstu, tai yra tas metuose, kai tu gali valgyti silkę ten su prie šeimos stalo, kas man nuostabus dalykas, arba mes turim kūčiukus aguonpieniu, kas irgi yra visiškai unikalus desertas, visiškai jo labai nuostabus, turim tokių dalykų, tai aš jų visuomet, žinoma, kaip ir visi laukiu. Bet šiaip man kalėdos yra ir visos šitos šventės yra apie labiau susibūrimą, apie gaminimą kartu su šeima, apie įsitraukimą ir apie tai, kad tam maistui yra skiriamas dėmesys, kad yra praleidžiama laiko, kad tai yra apskritai apie tai. Tai tas yra tokia, tai yra šventės visa atmosfera ir tas šventiškumas. Niujorko priemiestėje gimusi rašytoja dailininkė Laima Vincė tiek Amerikoje, tiek Lietuvoje išleido daugiau nei 20 knygų. O intriguojamų istorijos gyvenime susidėjo Sočiai. Laimo senelis buvo generalinis konsulas Niujorke, o jį pati gyvenimą išbandė net Pekine. Dabar Laima daug metų virtualiai dėsto Amerikos universitete ir namais laiko Vilnių. Mandala yra iš Lasos, iš Tibeto. Tai kai aš dirbau Hongkonge. Pastaraisiais metais Amerikos lietuvė rašytoja dailininkė Laima Vincė gyvena tarp Amerikos ir Lietuvos. Šiemet Vilniuje įsikūrė dėl dviejų dalykų – doktorantūros studijų, disertacijos ir dėl ką tik išleistos naujos knygos. Tačiau kalėdų išvyko į Ameriką, į namus, kur gimė. Laima tikina turinti dvi tapatybės ir prisimena, kaip iš savo senelio prieškario Lietuvos konsulo Aniceto Simučio išmoko rašyti lietuviškai. Būtent tai ją ir nuvedė rašymo bei dailės link.
Aš esu amerikietė, aš negaliu sakyti, kad aš atmetu Ameriką arba kad man Amerika yra ne sava, ne svetima, nes vis tiek aš Amerikoje gimiau, aš baigiau mokyklą, aš dirbu kultūriniai plotmei, nes aš esu profesorė asistentė Meino universitete, tai aš dalyvauju, aš nesu, negyvenu ten kaip imigrantė, kuri tik tai bendrautų su lietuviais ir nebūtų įsilėjusi į visuomenę, vis tiek, kai tu dirbi universitete, tu esi gana giliai įėjusi į savo kultūrinę tarpę. Tai aš tikrai esu, aš niekada nesakyčiau, aš galėčiau 20 metų negrįžti į Ameriką, aš vis tiek esu amerikietė, nes mano mintys, mano požiūris yra susiformavusi Amerikos. Bet kitas dalykas, Amerika yra milžiniška šalis. Tai jeigu dar siauriau, aš sakyčiau, aš esu niujorkietė, nes Niujorko miestas mane suformavo. Laima smagiai prisimena nutikimus Lietuvoje, kai niujorkietiškas charakteris nekartą jai pakišo koją. Galiu jums duoti vieną pavyzdį, aš nežinau kaip čia žiūrovams, bet kartą mes su tą draugę, su tą Kristiną nuvažiavom, kur mes į Rusnę norėjom nuptos pajūrio miestelius apžiūrėti. Ir mes grįžinėjom ir mes važiuojom, va taip, nu kur vyksta statybos, ar ne, žinot kaip būna ir sustabdo visą eismą, nes yra tik tai iš vienos krypties, dvi mašinos netelpa kelyje. Tai iš mūsų pusės sustabdė, praleidžia mašinas, paskui parodo mums žalią šviesą ir mūsų rikiuotė važiuoja. Ir aš buvau paskutinė. Ir aš jau važiuoju ir žiūriu, kad toks vyriškis su visureigiu šokteli, neklauso, nepaiso savo šviesos ir jis varo link manęs. Ir jis bando mane nustumti nuo kelio ir aš žiūriu, va čia grovys, va ten grovys. Tai aš tada pradėjau niujorkietiškai vairuoti labai taip. Vis spaudžiu, važiuoju pirmin ir aš nei kiek nejudu į šoną. Ir jis rėkauja, jis šūkauja. Ir aš nepraleidžiu, aš tai vis jį spaudžiu atgal. Paskui galiausiai jis įvažiuoja į tą grovį, privažiuoja ir atidaro savo langą ir pradėjo šaukti. Jūs paisykit šviesą ar kažkas tokio. Ir aš taip automatiškai atkirtau, sakau, jūs paisykit šviesą. Ir tas mano draugė buvo šokė, nes australietė moteris taip nepasielgtų, jinai kukliai nuleistų akis ir kažkaip aš taip pasakau tiesiai šviesai ir važiuoju pirmin, o jis liko grodį. Beje, judėti tik pirmin rašytojas gyvenimo variklis. Nepriklausomybės priešaušių Amerikoje apsilankius poetė Juditai Vaičiūnaitei, literatūrologui Vytautui Kubiliui, tuomet studentė Laima pasinaudojo galimybę pirmą kartą atvykti į Lietuvą. Kadangi puikiai mokėjo anglų kalbą, iš karto tapo vertėja, vedė paskaitą studentams, į anglų kalbą išvertė lietuvių rašytojų antologiją. Tačiau greta akademinių darbų buvo ir motinystė. Prisimena, su tuo mečiu su toktiniu buvo pasidalyję dieną per pusę. Šviesi paros dalis darbe, likusi namuose. Gal čia irgi mano toks niujorkietiškumas, kad po tos paskaitos aš nuėjau prie profesoriaus Kubiliaus ir aš jam sakau, aš esu anglistė, aš labai norėčiau atvažiuoti į Vilniaus universitetą. Jis taip nustebė, žiūrėjo į mane, kad čia iš karto kreipėsi ir jis sako, tu parašyk rektoriui laišką. Aš jau gerai. Ir aš parašiau rektoriui laišką, kad aš esu studentė, labai norėčiau išversti kukučio baladės į anglų kalbą. Na, mano naivumas mane stulbina. Ir išsiunčiau, bet po 6 mėnesių aš sulaukiau telegramą, o gal netgi po metų buvo. Mane kvietė į sovietų ambasadą pasidaryti vizą ir išvažiuoti studijuoti. Tai mano projektas buvo dėstyti daugia kultūrinę Amerikos literatūrą Vilniaus universitete, anglų filologijos katedroj, ir dėstyti kūrybinį rašymą ir poezijos vertimą. Ir mane atrinko, tai aš buvau viena iš pirmųjų tų Fulbrighto stipendininkų, kuri išvažiavo į Lietuvą. Ir tada aš važiavau, aš buvau jau ištekėjusi, aš turėjau 2 mažus vaikus, 3 mėnesių ir 3 metų. Ir mano vyras buvo iš Lietuvos ir jis irgi labai norėjo prisidėti prie Lietuvos atkūrimo, tai mes
kaip jauna šeima išvažiavom į Lietuvą ir buvo tie laikai, kur aš atsimu šildinį, neturėjom šildymo universitete, dirbdavom su paltais, bet buvo tokia labai gera dvasia, labai gera energija. Dvejus metus Laima su šeima praleido Vilniuje. Vėliau ir vėl dažnai atvykdavo į Lietuvą, net kelerius čia gyveno su trimis savo vaikais. Ilgą laiką jai teko balansuoti ties ploną ribą tarp vaikų karjeros rašymo. Tuomet prisimena iš mamos gautą vieną svarbiausių gyvenimo pamokų. Iš viso Niujorko miesto aš laimėjau pirmą premiją ir mane sunčia į Airiją. Ir aš taip nusijuokiau ir aš sakau, ai, sakau, kaip faina, bet aš negaliu važiuoti, aš turiu vienerių metų amžiaus vaiką namuose, aš niekur aš nevažiuoju, aš padedu ragelį. Ir aš tada paskambinau savo mamą ir aš sakau, o tu nepatikėsi, man dabar skambino, siūlė tokį stipendiją, žinoma, aš nevažiuosiu. Ir jinai sako, palauk, sako, tu važiuosi, tu jiems dabar iš karto skambink, sakyk, kad tu priimi premiją, o vaiką paliksi pas mane 2 savaitėm ir aš prižiūrėsiu. O tu eik savo keliu, tu esi rašytoja, tu gas. Ir tada mama sako, tavo vaikui sueis 18 metų, vis tiek jis išeis į savo gyvenimą, o jeigu tu nieko nebūsi, neturėsi savo profesijos, tai kas iš tavęs tada liks. Tai taip ir buvo, kad aš tada atskambinau ir tas žmogus sako, jūs pačiu laiku paskambinot, nes aš jau ruošiausi atiduoti premiją čia kitam. Ir, žinai, ir mama mano padėjo ir aš tada dalyvavau. Tarp Laimos apdovanojimų ne viena svarbi Amerikos premija. Rašytoja tikina, gauti apdovanojimą ir stipendijos pirmiausia suteikia pasitikėjimo savo jėgomis bei galimybę išgyventi ir keliauti po pasaulį. Aš labai jauna pradėjau laimėti labai rimtus apdovanojimus iš rašymo. Ir čia yra labai keistas dalykas, nes visus tos apdovanojimus, kur aš laimėjau, kol man nebuvo 30 metų, dažniausiai žmonės laimė tik tai po 50. Tai kai aš studijavau Kolumbijos universitete, mane profesoriai, kurie rimti rašytojai, man jie, nu, gal čia nekuklu sakyti, bet jie į mane žiūrėjo kaip wunderkindą, kaip va, toks jaunas žmogus, kuris kažkaip tai va, turi tos sugebėjimus. Laimos knygos apriepia įvairius literatūros žandrus Lietuvai svarbių žmonių istorijas. Prieš kelerius metus įkeliavo aplinkui Lietuvą ir išklausė partizanų Sibiro tremtinių istorijas, kurias suguldė į romaną. O šiemet išleido Juozo Lukšos ir Nijolės Bražėnaitės susirašinėjimo knygą Kur nugulė meilės laiškai. Sako, su savo herojais užmezga stiprų ryšį, tačiau jaučia, lenktyniauja su mirtimi. Laikas bėga ir būtina to žmonės kalbinti. Nors prakalbinti kartais prireikia ne vienerių metų. Jeigu žmogus tave priima kaip sava, ir jeigu jie jaučia tą sielos giminystę su tavim, ir jeigu jie jaučia, kad tu esi skaidrus, jie su tavim pasikalbės. Ir aš visuomet, aš taip pasakau žmonėm, kokie mano tikslai, ką aš rašysiu, aš atsiveriu, aš pati apie save papasakoju ir tas ryšys atsiranda. Gal kitas dalykas yra, kad aš sau turiu tokią taisyklę, kad aš niekada, jeigu man kas nors pasako savo kažkokį paslaptį arba intimesnį kažkokį detalį ir man sako, prašiau, niekam nesakyk, aš tikrai niekam nesakysiu. Tai gal dėl to pasitiki arba gal dėl to, kad aš įsiklausau. Įsiklausyti į save ir patirti likimo siunčiamus išbandymus moteriai teko ne kartą. Rašytojos gyvenime visada yra daugiau nei vienas sluoksnis, daugiau nei vienas skaudi patirtis. Asmeninis gyvenimas Laimai nesusiklostė, o skyrybos buvo dramatiškos ir su pasekmėmis. Mano duktė dar turėjo studijuoti ir man reikėjo pinigų sumokėti už jos studijas. Jis buvo 3. vaikas. Ir aš turėjau va, tokį seną namą, mes su vaikais, mes gyvenom saloj, Meino valstijoj. Ir aš jau buvau išsiskyrusi gal 10 metų ir mokėjau paskolą už tą namą viską ir mano buvęs vyras sugalvojo, kad jis norėjo, kad aš parduočiau tą namą ir atiduočiau jam pusę pinigų. Bet aš tai jau
pati ten išmokėjau visas paskolas, viską, nu ten buvo tokių. Ir jis nuėjo, paprasčiausiai nuėjo į teismą ir aš gavau tokį teismo nusprendį, kad aš turiu per mėnesį parduoti namą ir įsikraustyti. Ir tas man buvo didelis šokas, nes aš vis tiek, aš turėjau savo bendruomenę žmonių ir man finansiškai tada buvo tikrai labai sunku. Tuomet Laima atsidūrė ant bedugnės krašto ir svarstė, kokį griebtis, kad galėtų papildomai užsidirbti. Taip jos gyvenime visiškai atsitiktinai atsirado Honkongas ir Kinija. Dviems metams Laima pakėlė sparnus į Honkongą, kur dirbo amerikiečių mokykloje. Nors, sako, niekuomet neviliojo Kinija, tačiau reikėjo užsidirbti ir pasiduoti dar vienai gyvenimo krypčiai. Ai, čia yra labai yra įdomi istorija, bet yra visai kitaip, negu žmonės manytų. Iš tikrųjų, aš nepasirinkau Kiniją, Kinija pasirinko mane. Ir aš parvažiavau namo ir pas tos draugus. Mano draugė buvo pavargus, neinuėjau miegoti, išsidėjusi jos vyru ir mes kalbamės ir aš jam pasakau apie tą darbą. Ir vėl man skambina ir siūlo tą darbą. Aš sakau, ne, aš manau, kad ne. Ir jis taip pasižiūri į mane, sako, palauk, sako, tu dabar Amerikoje neturi kur gyventi, tu neturi pinigų, tavo dukrai reikia studijuoti, o čia jie tau siūlo atlyginimą, butą, keliauti po Kiniją. Sako, man atrodo, kad tu neturi pasirinkimo, kad tau reikia atskambinti jiems ir priimti tą darbą. Jis sako, žinai, sako, aš manau, kad taip, tai aš jiems paskambinu, sako, nu gerai, aš priimu tą darbą. Ir ta mano draugė atsikėlė, prabudo ir jos vyras sako, va, Laima kitą mėnesį jau išvažiuoja 2 metam į Kiniją. Ir jinai pradėjo verkti ir jinai sako, tu mano geriausia draugė išgrūdai į Kiniją, kol aš miegojau, ką tu padarėjai. Tačiau galiausiai nei draugai, nei Laima nesigailėjo dėl šio savo sprendimo. Priešingai, Pekinas ir Kinijoje vyruojantis budizmas bei pokalbiai leido moterį atgauti vidinę ramybę. Savo darė ir kultūrų skirtumai tarp Amerikos, Lietuvos ir Kinijos. Pekine Laima išmoko pusiausvyros taisyklės ir jame taikyti gyvenime. Dabar sako, gavau patarimą iš vietinių kinų, įsijauski tėkmę ir plauk kaip upė. Mano pavyzdys toks, aš važiavau savo dviračiu iki metro stotelės ir aš prikabinau maišą ant dviračio. Ir matyt, mano lygsvara biški buvo netobula. Ir toks jaunolis ėjo ir jis ėjo ir žiūri į savo telefoną. Ir mano dviratis truputėlį nukreipė ir aš jam įbrėžiau į ranką ir telefonas krito ant žemės. Aš iš karto šokau nuo savo dviračių, meišiu, labai atsiprašiau, aš sumokėsiu iš telefoną, čia mano kaltė. Ir jis taip sako, palauk. Ir pasižiūri savo ranko, ai, čia nežymus įbrėžimas. Pasižiūri į telefoną, telefonas veikia, nieko tokio, važiuok. Ir čia yra kinų mentalitetė žmonių, yra visuomet rasti sprendimą, kuris yra mažiausiai konfliktinis. Yra tas balansas, prie to aš labai pripratau ir paskui grįžus į Lietuvą, į Europą, man buvo labai, aš gal metus buvau kultūriniam šoke, nes yra kitoks mąstymas. Spalvotą gyvenimo patyrusi Laima jau seniai viską žvelgia kitaip. Daug metų dėstanti kūrybinį rašymą nuotoliniu būdu Amerikos universiteto studentams, pati magistrantūros metais Kolumbijos universitete išsiugdė disciplinos pagrindus, o jose sako svarbiausia – jeigu savęs nesuimu rankas, išsiderinu visiškai. Kolumbija yra labai aukšti standartai ir labai aukšti reikalavimai. Labai labai. Ir jeigu tu turi būti vienas iš geriausių, kitaip tu neegzistuosi tose plotmėse. Ir tada mano sūnus buvo mažiukas. Ir aš išmokau taip labai disciplinuotai, kad kai jis užmiega pietų miegą, aš dirbu, kad tada būdavo, kai jis naktį miega, aš dirbu, arba aš išeinu su jo parką vaikštinėti, aš vaikštinėjau, aš mintysiu kažką, sustatau, sudėlioju. Aš irgi, kaip sakant, dėl rašymo, aš išmokusi, yra tokia technika, kur rašytojai turi, kur labai daug dėlioju mintyse, išeini pasivaikščioti ir taip apgalvoja siužetą. Pasklaimos pirmas žingsnis įsiaiškinti, ką norime pasiekti šiame etape. Pavyzdžiui, per pirmąjį karantiną rašytoja buvo išsikėlusi tikslą. Kasdieną savo socialiniame tinkle rašyti viešą dienoraštį, o vėliau tuos tekstus sudėjo į knygą.
40 dienų yra Senam Testamente susitarimas su Dievu yra 40 dienų. Tai yra sakoma, kad jeigu norit ko nors savo gyvenime pakeisti, reikia užrašyti ir apie tai mąstyti ir dirbti ties to klausimu 40 dienų, ar ne? Tai ką aš išmokau iš pandemijos yra gyventi čia ir dabar. Na ir dar viena laidos tema, aktorius Ramūnas Šimukauskas ir jis tiki, jog savo antrąją pusę žmoną Robertą likimas jam atsiuntė iš aukštybių. Teatre susipažinusi pora ilgą laiką savo santykius slėpė, bet galiausiai viskas stojo vietas ir iki šiandieno Šimukauskų šeimoje nei trinties, nei rutinos. Neįtikėtina, bet tikrai įdomu. O Ramūnas prisipažįsta, esas jau subrendęs, nes į gyvenimo dirgiklius gali žvelgti be įtampos. Čia žinot, kaip yra su tom emocijom. Tu esi emocijų balionas tam tikrą prasme. Jų gali sukaupti, teatre jas gali tiesa išleisti, kaip tą orą iš baliono. Bet kartais, aišku, tu gali pratrūkti kažkokiose situacijose. Gali, ir tai yra, nu, pakankamai gali būti kažkaip tai, nu, bet aš tau, žinok, nebūna tokių situacijų, aš iš tikrųjų žaviuosi, nes būna, tarkim, premjeros ir sudėtingos, ir matosi kiti aktoriai, tarkim, išgyvena, vat kažkaip lyg nervinasi, jaučiasi nervingai. Stebiu Ramūną, atrodo, vat, tas, nes tarkim, aš pagal save galvoju, jeigu kritinė situacija, aš tai nervuojas, viskas man jau iš karto matosi. O jis kažkaip susiima, vat, kažkaip ramiai reaguoja ir vat, ar tu neparodai, ar tu tiesiog vat, tu taip ramiai išgyveni tas emocijas. Meditacija. Čia yra meditacija. Šiemet vykstant nuotoliniam mokymui, aktorius Ramūnas Šimukauskas vis bandė savo dukrą Elzę išmokyti kontroliuoti emocijas ir jas paleisti. Kaip ir daugumai tėvų, pasikeitus mokyklai, įsivyravus nuotoliui Ramūnui ir jo žmonai Robertai teko tapti antraisiais mokytojais ir žinoma atlaikyti ne vieną emocijų pliūpsnį. Tačiau žmogus supranta prie visokių aplinkybių ir pandemijos metai Šimukauskų kasdienybę įnešė permainų. Atsiradusi pauzė karjeroje, nelikus vaidmenų privertė pergalvoti nueitą kelią teatre. Jeigu ne Robertos įsidarbinimas į Lėlių teatrą, kuris yra valstybinė įstaiga, ir mano darbas valstybiniam teatre, būtų buvęs badas. Ta prasme, būtų natūraliai tekę parduoti mašinas, kad, nu, turėtų už ką valgyti. Ta prasme, tai yra visiškai va tokia situacija. Bet tas labai duoda supratimą, kad tu teatras ir visa tai yra iš esmės nelabai reikalinga. Du metus pasaulis puikiai be to išgyveno. Tai išgyventų ir 10. Tai yra pačiam savo suvokimas, kad nesusireikšmink žmogau, nes tai nėra taip reikšminga, kad tu darai. O reikšminga ir svarbu Ramūnui šeima ir namai. Tad sunkiu metu aktorius nusprendė namuose imtis remonto, pasiraitojo rankoves ir pakeitė šeimos būstą. Ir prisimena, kaip dar paauglystėje tuos pačius namus statė jo tėtis. Ramūnas sako, iš jo paveldėjo nagingumą bei darbštumą ir prisipažįsta. Remontuojant su tėčiu praleistas laikas ir pokalbiai su juo buvo neįkainojami. Viską čia statė. Pastatė ir paskui kažkas atvežė iš kažkur čekišką gulščiuką. Ir sudėjo ir paaiškėjo, kad iš Aleksoto turgaus rodo kreivai. Per karantiną aš išgrioviau sieną, nudažiau sienas, pakeičiau grindis, padariau laiptus. Iš vienos pusės, čia iš kitos. Šiek tiek džiaugiamės, kad buvo karantinas. Nes be karantino to nebūtų laiko padaryti. Bet aš savo rankom visą šitą padariau va čia. Taip. Ir čia atradau, kad va čia, žiūrėkit, nu, padaryta siena ir grindis, jos liks. O visa tai, ką tu darei teatre, to net nėra. To nėra. Galbūt liko televizijoje kas nufilmuota, bet teatre kas buvo suvaidinta, to nebeliko. Tai va, tas duoda susireikšminimo, reiškia, tam vidiniam drakonui, duoda labai stiprų tokį smūgį. Ir tada tu supranti, kad, nu, tranquilo, biški reiktų ramiau į savo profesiją žiūrėti ir kažkaip kitaip galvot apskritai apie pasaulį. Demokratiniu būdu išrinktas
demokratiniu būdu visų jos gyventojų išrinktas taškas. Tai tas nagingumas, jis turbūt atėjo ir iš tokio vidinio to suvokimo, kad vis dėlto tai yra nu, daug prasmingiau bus kažką daryti, negu depresuoti dėl to, kad neturi darbo. Nes jo nėra ir nebus artimiausius metus. Ir tai buvo toks labai aiškus suvokimas, kad nu, kažką reikia daryti. Pasak Ramūno, pandeminis etapas ne tik leido sustoti, atsiriboti nuo išorinio pasaulio, bet ir pagalvoti apie savo kaip aktoriaus profesijos reikalingumą. Ir visgi po ilgų bei įvairių apmąstymų širdis linksta prie tikrojo pašaukimo aktorystės ir vaidmenų. Patyriau didžiulį, iš tikrųjų, tą malonumą darydamas remontą. Nu, kaip ir sakiau, tu padarai kažką, tu matai, kad tai matosi, ką tu padarai. Rezultatas iš karto. Tu matai ir rezultatą. Taip. Ir aš pagalvojau, kad man jau nebūtų dramos vidinės, nu nežinau, kalti sienas vietoj lipimo į sceną. Nebūtų labai didelės dramos. Nepamatyčiau tame savo profesijos pažeminimo ir savo inteligentiškos prigimties žlugimo. Nebūtų to. Tikrai ne. Savo tą kažkokį intelektualinį veiksmų alkį tu gali patenkinti per knygas, per dar kažką, o čia aš galėčiau gyventi ir taip, turbūt. Nu taip pagalvojau. Bet aišku, paskui tu supranti, kad vaidinti teatre truputį geriau sekasi, negu kloti plyteles, nes yra 20 metų patirtis, vis dėlto duoda savo. Iškloti plyteles yra sunkiau, nes tu neturi tiek patirties. Tenka taisyti savo broką darbo. Teatre mažiau broko padarai. Bet čia yra patirties reikalai. Tai dabar su malonumu aš grįžtu į sceną ir ta prasme neatsisakau šito užsiėmimo. Kaip rodo istorija, sunkmečiai ypač pasaulinių karų metais klestėjo komedijos žanras, tad Ramūnas tiki, kad ir dabar žmonės yra išsiilgę humoro. Tiek savo žmonos Roberto įkurtame privačiame teatre, tiek kituose aktorius atlieka vaidmenis komedijos žanro spektakliuose. Bet teatras su pora susijęs ne tik dabar, būtent jis paliko svarbų pėdsaką Šimkauskų asmeninėje istorijoje. Jiedu susipažino teatre, tuomet Roberta buvo administratorė, o Ramūnas aktorius. Nors 6 metus buvo pažįstami, slaptas tarnybinis romanas per metus virto šeima. Stuktinė atvirauja. Tai nebuvo žaibų trenksmas. Mūsų meilė užaugo pamažu. Metai tai ne, iš vienos pusės nėra ilgas, bet iš kitos pusės yra pakankamas. Kada su žmogum pragyveni, reiškia, vasaros karščius ir žiemos šalčius, jau tu pradedi suvokti vienas kitą, nu, kaip čia pasakyti, pajausti iš vienos pusės. Ir jo labiau, kai dar pažįsti ne vienerius metus, ne tie metai, kai kartu buvom, bet tiesiog ir prieš tai tu žinai jau, koks tai yra žmogus, ko iš jo gali tikėtis. Ir vat kažkaip nusprendėm, kad nėra čia ko laukti. Metai meteliai vis bėga. Ne tokie jau ir jauni. O aš vis jauna ir jauna, kaip dainavo vienoje dainoje tokia lakė. Tai kažkaip ir nusprendėm susituokti. Dar prieš santuoką aktorius ironiškai juokavo. Jei būtų vedęs iki 30, ko gero šiandien jau būtų išsiskyręs. O brandesniame amžiuje santuoką žiūrima gerokai rimčiau. Ir pati Roberta turėjo nusistatymų bei stereotipų apie santuoką su žinomu vyru. Laimė gyvenimą susidėjo kitaip, nekliudo ir bendras abiejų darbas teatre. Baimė visada yra, bet kadangi aš Ramūną prieš mūsų santuoką ir draugystę pažinojau ne vienerius metus, mačiau, koks jis yra ramus, taikus žmogus ir kažkaip neturėjau baimės. O atsitikti kažkokios situacijos, nueiti į kairį, į dešinę, aš manau, gali kiekvienas, ne tik aktorius. Tai čia tie mitai, kad tą daro tik aktoriai, tai manau, jie ir yra mitais. O labai priklauso nuo žmogaus ir nuo asmeninių savybių ir būtent tos asmeninės savybės mane ir sužavėjo. Tai būtent taikumas, ramumas ir intelektualumas. Tas dėmesys ir tos, nu, kažkokios, tai sakykime, sėkmės, jos ypač teatre, jos yra visiškai sekundinės. Todėl, kad pasibaigus spektakliui, žiūrovų išėjus pro teatro duris, lieka tik nu, prisiminimai ar dar kažkas, bet nelieka įrodymų. Kad tu tą padarei gerai, suvaidinai gerai. Nebelieka įrodymų.
lieka teatro nuotraukos, kokios nors kritikų recenzijos ir žiūrovų prisiminimai, kurie su laiku blėsta. Tai iš esmės, tu užsiimi tokiais truputį niekais, momentiniais menais, kurie yra nu, oro virpinimas. Ir paskui su metais tu suvoki, kad jeigu į tą žiūrėsi labai rimtai, tada išprotėsit. Išprotėjęs savimilą yra, nu, yra labai sudėtinga diagnozė. Aš kažkaip savyje, nu, ta pasme, taip kažkaip sau pasakiau, kad reikia sustoti ir ieškoti kitur prasmių. Netrukus laidoje anonsai, po jų vėl grįžtame į šeimos istoriją. Mano planas yra, dabar darau vieną dalyką, tą padarau, tada darau kitą dalyką. O jis sugeba multitaskinti ir daryti 6 dalykus vienu metu. Tai čia man yra nu, didžiulė paslaptis ir nuostaba. Pasak Ramūno, sukrėtimai ir lūžiai vertingi. Jie ne tik nuleidžia ant žemės, bet ir padeda susidėlioti prioritetus. Be to teatras ir aktoriaus profesija visada primena amerikietiškus kalnelius. Sakykime, pirmas 10 metų teatre buvo labai sunkus, antras 10 metų teatre buvo pakankamai jau tokie. Ir paskui tu pradedi suvokti, kad nu ir taip tęsis visą laiką, bet tu niekur nenueisi. Ta prasme, kad tavo teatras neturi jokio tikslo. Jisai neturi jokio, kaip čia pasakyti, tobulėjimo finalo. Tu gali visą gyvenimą tobulėti ir finale mirsi nuo Alzheimerio. Nes kai tau sukaks kažkiek tai 70, 80 ar kiek nors metų, tu nebegalėsi vaidinti teatre, nes tu neprisiminsi teksto. Taip yra gamtos surėdyta. Reiškia, kad tu eini ir tavo finalas yra tas, kad jo nėra. Nėra šlovingos pabaigos. Todėl reikia nustoti kažko labai, kaip čia pasakyti, trokšti ir siekti, nes šlovingos pabaigos jos nėra. Reikia rasti išsipildymus kažkur kitur. Čia, nu, tai neatsitinka, va taip. Labai geras pavyzdys buvo karantinas, pavyzdžiui. Visiems, aš manau, aktoriam, visiems scenos žmonėm, kada sustojo pasaulis ir tavo visas darbas sustojo porai metų, ir tu galėjai jaustis ypatingai reikšmingas, bet paskui viskas sustojo ir tavęs nebereikia. Bet pasaulis nuo to nesustojo. O dabar mūsų laidos svečias, kandidatas į LRT generalinius vadovus, Arūnas Valinskas. Labas vakaras. Labas vakaras. Sveiki, ačiū, kad atėjot. Tai didžiulė laimė. Didelę Ramūno profesinio pasaulio dalį užima ir vaidmenis televizijos serialuose bei LRT laidoje Dviračio žinios. Šioje jis išgarsėjo kaip Arūno Valinsko antrininkas. Tačiau aktorius nekreipė dėmesio tai, kad dauguma žiūrovų jį sieja labiau su televizija, o ne su teatru. Baikit, nemanau. Gal aš ir norėčiau, kad mane prisimintų kaip žmogų, kuris ten vaidino Smetoną Jankaus pjesėj. Bet deja, tas... Prisimins labiau iš televizijos. Taip, bet deja labiau prisimins, kaip vaidinusi Valinską ar ten Uspaskichą, ar tenai daktarą Unikauską dar ką nors. Todėl, kad jie buvo daugiau matomi. Tai iš pradžių tu gali dėl to, kažkaip, kaip čia pasakyti, piktinti, ne tai, kad piktintis, bet liūdėti, kad tavo neva tokie darbai, kuriuos tu įdėjai daugiau ten pastangų, teatre, ten repetavai 3 mėnesius, ten lalalalalalala, jie buvo mažiau matomi. Bet taip yra, tu negali piktintis, nu, kad mėnulis mažiau šviečia negu saulė. Nu, gali piktintis kiek nori, bet tai yra kvailas pasipiktinimas. Todėl aš dėl to dabar visiškai nurimęs. Tam, kam įdomu teatro reikalai, jisai ateis pamatys, kas norės. O kam neįdomu, tai ir, nu, tai ir ne. Nu, ir tada tegul bus tas, kas matosi per teliką. Čia yra toks, nu, tokia realybė dėja. Ir jeigu būna projektai kažkokie teatre, tai gatvėj, taip aš pastebiu irgi nesimatomas. Vat būna kažkokie televizijoje projektų nėra. Ir jeigu atsiranda projektas televizijoje kaip serialas ar tarkim Dviračio žiniose, na tiesiog kažkur daugiau Ramūnas matosi, tai tiek parduotuviai, tiek gatvėj žmonės atpažįsta, pasveikina, smagu kažkaip, kad jūs čia pamatėm. Tai vat televizija stiprus dalykas.
O štai namuose yra viskas kitaip. Jokios pompastikos, jokio reikšmingumo prieskonio. Daugiau nei 8 metus susituokę Robertą ir Ramūną sako, iki šiol mokosi vienas iš kito. Ir sutuoktinių teigimu, jų namuose nekyla konfliktų ir žiežirbų. Priešingai, vyrauja rimtis ir šiluma. Aš tai dar vis dabar iš Ramūno tai mokausi tos kantrybės ir ramybės. Vat be galo ramus, kantrus žmogus. Ir kitą kartą jau man būna situacijų, kad atrodo slysta iš kojų reikalas, reikia spręsti daryti viskas. Ramūnas jisai sako, tu palauk, nusiramink, galbūt yra kitas sprendimas, tu neskubėk. Tai va tas, kuris pristabdo, va, priverčia dar kartą pergalvoti, išlaukti, tai va aš to dar tebesimokau ir dar mokysiuos, manau, iš Ramūno. Ir tai praeis. Ir praeis tai, kad praeis ir tai, kas praeis. Čia, nu, mes, tu išmoksti, ta prasme, iš kito žmogaus, tu visą laiką nuolat mokaisi. Nu, nuolat, tu vis tiek kažko išmoksti. Nuolat, todėl, kad kitas yra, jis yra nepažinus. Nu, tu jo vis tiek negali pažinti. Ir kiekvieną kartą iš savo reakcijom kažkokiom, tas žmogus tave gali, nu, išmokyti kažkokių dalykų. Čia su bet kuo. Ir iš Robertos, tai vat aš visą laiką, nu, jos kartais darbų apimtys yra žiauriai didelės. Nu, nes ir savo įmonė yra, ir valstybinis teatras, ir panašiai. Ir tos apimtys yra didžiulės, ir jinai sugeba viską taip susiplanuot, arba dirbti, nežinau, kokiu ten planu, bet kad viskas kažkaip įvyksta. Aš turbūt taip nesugebėčiau. Aš turiu vis dėlto, mano planas yra, dabar darau vieną dalyką, tą padarau, tada darau kitą dalyką. O jinai sugeba multitaskinti ir daryti 6 dalykus vienu metu. Tai čia man yra, nu, didžiulė paslaptis ir nuostaba. Angliavandeniai, cukrus, va čia yra ta konsistencija, to reiškia. To, ko labai norėtųsi, bet negalima. Beje, pastaruoju metu pora aiškinasi sveikos mitybos paslaptis. Pasak Ramūno, tam irgi įtakus turėjo pandemija bei sulėtėjęs gyvenimo ritmas. Sako, susitvarkius mitybai iš karto dingo nemigos ir net kraujospūdžio problemos. Stengiamės, mes per pirmą karantiną, kai buvo tas, nu, pats didžiausias lockdownas, ta prasme, mes tam turėjom laiko. Jo, su tokiu visai. Susiplanuoti, tai mes, kad sėdėjom vaikas namie, mes namie, nu, visi namie ir visi būtė, nu, ta prasme, ten į lauką net nelabai gali neva išeiti panašiai, nu, į kiemą. Tai mes tada pradėjom, nu, gaminti. Gaminom ir pusryčius, ir pietus, ir vakarienę. Susiplanuodavom pirkinius. Kas veikia? Taip, bet stengiamės mažinti angliavandenius, dar kažką. Nu, čia aš labiau. Joms tai nereikia šitų reikalų. Bet tas buvo, nu, tas yra. Ir dabar, nu, ta, mes labai, kaip čia pasakyt, nesimato rezultatų, bet savijauta yra geresnė. Aš, ta prasme, angliavandenius stengiausi riboti. Nu, tai žinot, ta prasme, pirmas tai yra cukrus ir toliau visi grūdiniai dalykai, nu, stengtis, ta prasme, mažint, kiek įmanoma eliminuoti, ypač cukrų. Nu, ir tas šiek tiek davė rezultatų, nes buvo jau tikrai nuo gyvenimo tempo, nuo chaotiško maitinimosi buvo jau, tu jauti, kad jau, nu, negerai yra. Tai kiek kilogramų? Nedaug. Iš tikrųjų nedaug. Aš numečiau gal kokius 3-4 kilogramus. Bet savijauta, nu, ir jinai labai taip čiukšt ir susistatė. Ten reiktų, aišku, griežčiau laikytis, tai nukristų daugiau tų kilogramų, bet vis valia palūžta. Tiek susitikimų ir apmąstymų, kiti bus po savaitės. Tuo tarpu visas mūsų laidas savo patogiu metu galite žiūrėti mediatekoje. Gero vakaro su LRT. Dabar naujausios žinios, būkite atviri naujovėms, atsparus pagundoms, vis tik tai artėja Kalėdos.